dėjimų konkurso nugalėtoją Gediminą Žitlinską. Tai kaip jauties? Kaip tu? Puikiai, labai, labai buvo smagu sudalyvauti. Pergalė turbūt saldžiausia iš visų, kokias turėjęs esu. Turbūt renginys didžiausias, kokiame dėjau. Tai va, tai. Ar parodė visą, ką norėjai? Truputį trauma, nedavė ramybės, bet laimėjau viskas, užtenka. O gali paklausti, koks tavo ūgis yra? 1,75 m. Tai ką tu valgai, kad taip kili? Taip, norėjau sakyti, tai ką tu taip valgai, kad taip kili? Paslaptis. Aš galvoju, pasakysiu, ką valgau. Tai man vėliau gal išduosi. O ką dar palinkėtum nedidukam krepšininkam, kurie svajoja taip vat dėlioti ir kilti, kaip tu? Reikia realiai neklausyti, ką aplinkiniai sako. Reikia klausyti savo širdies ir viskas. Jeigu tau patinka tai, ką darai, tu įveiksi visas kliūtis ir viskas. Aš tuo vadovavau visą tą laiką, kiek treniruojos, kiek dedu į krepšį. Ir va, matot rezultatas. Žaidėjai visose finalinio ketverto komandose, tai kuri komanda daugiausiai prisiminimų sukelia? Aišku, Žalgiris, 10 metų ten su pertvarkom praleista. Tai ar galėčiau paklausti, kad palaikysiu Žalgirį finale? Žinoma, Žalgirį visada palaikau, Žalgiris komanda numeris vienas, o po to jau visos kitos. Tai dar toks tapimas, kad jūsų Jeftoko, kai žaidėte Žalgirį, turėjote vieną tatuiruotę, o dabar pas jūs jau daugėja jų, tai kaip čia toks sutapimas? Nesusitarė. Susitarė, tai. Nesusitarė. Norėjusi daugiau, bet medaliai vis laik brangus. Yra brangiausios vietos pirma ir trečia, skaudžiausios antra ir ketvirta. Tai ačiū, kad nepapuolėm mes į jas. Man viskas patinka, pasakyčiau, kad viskas 100%. Man nepatiko, kaip vakar vyko dėjimų konkursas. Kad galvoju, kad Besta šiandien parodė per varžybas, kad jis yra geriausias dėjikas. Labai gerai, labai, pažiūrėkit, žmonių kiek susirinko, aš manau, dar tik tai ta šventė, kaip sakant, prasideda. Bus dar fainiau, mes labai patenkinti, kad patekom į tą ketvirtuką, nors ir nelaimėjom tų medalių. Arenoje užmatėm plėšūną, einam pakalbėt. Kažkaip nebeskanus. Kalbiname Darišą Lavinovičių. Tai Darišai, ar nebuvo minties apsikeisti su broliu tritašių konkurse? Tai be abejo, nebuvo. Tai nelogiška. Jisai gerai meta. Tai. Tai bet gal pirmą metimus galėtum tu atlikti antrajus? Kadangi mačiau pavartumės geresnį burtų gal rezultatai. Žinokit, geriau tai daro vienas žmogus. Jau kalbinau brolį ir klausiau, ar nenorėjot apsikeisti. Ne, tikrai, ne, koks skirtumas. Tai tu geriau mėtai tritaškius negu brolis. Na, nepasakyčiau. Gal aš dažniau mėtau, bet jisai tikrai irgi gali pataikyti. Šaunuolės patekai į pusfinalį, ar pats esi patenkintas savo rezultatais? Pusfinaliu tai tikrai patenkintas, bet įmečiau antrą kartą 14 taškų, tai galėjau ir geriau. O ar ašėsi prieš snaiperių konkursą kažkiek? Aišku, kažkiek atėjau daugiau pamėti, daugiau atstavau tritaškus, bet nieko išskirtinio. Ar buvo baisu mesti vis tiek įtampą? Nu, aišku, drugelis toks degiojo pradžiai, bet paskui, kai pradedi mes, viskas pasimiršta ir tiesiog kaip per varžybą. Kalbiname snaiperių konkurso nugalėtojo Arvydą Čepulį. Tai Arvydai, kokios nuotaikos, kaip emocijos? Labai geros, ilgai lauktas titulas Lietuvoje, ta prasme, daug kartų dalyvau, niekaip net pavykdavo laimėti. Tai. Pramušau, kaip sakyti. Visada sakydavau, važiuoju gražiai sudalyvauti, gerai į miestą. Šį kartą galvoju, važiuoju, reikia laimėti. Kaip tau pačiam renginys? Man labai patiko, tiesiog nuostabus renginys. Kai laimė, tai ypač gerai. O galbūt sebėjai vakar dėjim konkursą?
Taip, sėdėjau per televiziją. Finalas buvo tikrai labai geras. Supratau, tai ką dar kartą sveikinu, šaunuolis ir ką. Gerų finalo rungtynių, tikriausiai girdėsiu. Mes esam už Žalgirį.